Vis daugiau lietuvių renkasi patogius, gražiai ir stilingai atrodančius amerikietiškus automobilius dėl jų išskirtinės išvaizdos ir komforto. Amerikietiški automobiliai sukurti patenkinti kiekvieno vairuojantį tokį automobilį žmogaus poreikius. Kokie bebūtų geri automobiliai, visi jie genda. Bet tai ne bėda, jeigu žinai, kur kreiptis. Amersiva Auto – amerikietiškų automobilių dalių centras Šiaurės Lietuvoje – tai didmeninė ir mažmeninė prekyba amerikietiškų automobilių dalimis bei specializuotas amerikietiškų automobilių servizas. Sugedo automobilis? Važiuok į Amersiva Auto ir meistrai jums jį suremontuos. Nereikės sukt galvos, iš kur gauti detalių, nes Amersiva Auto dalių parduotuvėje jų tikrai didelis pasirinkimas. Gyveni kitame mieste ir tavo amerikietiškam automobiliui reikalinga detalė? Skambink ir ją tau atsiūs. Jei taip nutiktų, kad tokios detalės nėra, tuomet ją užsakys tiesiai iš Amerikos ir per 2 savaites jūs turėsite jums reikalingą detalę. Jeigu norite pirkti ir jau susiradote amerikietišką automobilį, važiuokite į Amersiva Auto. Specialistai jį apžiūrės, atliks automobilio diagnostiką ir patars, į ką atkreipti dėmesį perkant amerikietišką automobilį. Amersiva Auto autoservisą dirba meistrai, turintis ilgalaikę darbo patirtį. Todėl, brangieji, nuo šiol vairuojantis amerikietiškus automobilius, skambinkite nurodytų telefonu ir be vargo gausite tai, ko ieškote.